Na, ką, jeigu sveiki visi, su mumis sveikins vėl iš Maškotis ir šiandien mažai džiame 154. Ir šiandien epizodą mes esame Amberi, tai vos patas yra 83-145. Ir šiandien epizodą mes gaudysim karpius, tai va šitam spote, žinokit, pagausit nemažai įdė, pagausit ir retų karpio, bet iš karto pasakau, kibimas yra gan lėtas, gan, nu, ne kaip kimba palyginus. Per valandą nelabai daug šų pasigauna, tai va jeigu pasidėl serverą norit, nelabai čia patarčiau eiti, čia tiesiog daugiausiai šansų yra pasigauti retų karpių, čia nemažai jų pastaiko ir įdė, o įdė ir reti karpių spotas, va čia va yra, retų karpio, tai va, štai turim įdė, 3 kg, va, štai jau 3 įdės susikupiu, tai va, nice, galite ateit pavonyti, čia įdės trofėjai pasigauti, tikrai, manau, yra daug šansų, tai va, tikrai tai galite ateit, pabandyti, padaryti, tai va. Ir metam va čia va tiesiai į va šitą tiltą, klipas yra 35 metrai, meva tai yra E4, tai va, tiesiog ten tiesiai metam, tai va, naudosiu caviar, 16 papapus, caviar flavor yellow, black caviar ir štai tokį puvą, tai čia black caviar visus pelėtas susidėjau, corn flour ir black caviar, šitam man rodos reikia 100%, kad prasidaryt galėtum ant making ground bait, štai čia, 100% man rodos reikia, turėtų, man rodos galbūt ir jo reikia. Ok, pasižiūrėsiu, nes turėtų čia būt black caviar, man rodos, kažkas tokio, neatsimenu. Nu, tikriausiai spėjau, nes atsimenu lyg ir seniau negalėjau pasidaryti to tikro. Nes va, man rodos, pasižiūrėsiu caviar. Bet visą pikto, nes turiu dar senų spodą. Jo, caviar 70%, va. Fish oil, nes black caviar reikia daug daugiau procentų, tai va. Jeigu neturit tiek procentų, galite bandyti tada naudoti fish oil, tai va. Ir dabar naudosim va tokį tiesiog su black caviar užsidėję. Tai va, metama čia va vėl tiesiai, kaip sakiau, ir naudosiu ant kitos miškirės užsidėjęs su caviar flavor red, tai biškai kitokia, čia korna panašiai. Pabandysiu, bet jis tas pats galima sakyti, yra tiesiog biškai kitoks, raudonas, ne geltonas. Tai va, ir man rodos, žiūrėkit, parodysiu dabar vieną dalyką. Tai red starvas, gana blogai šitam spote kimba. Man didžiausias red starvas pagautas ir yra, matot, ant caviar 16 pop-up, caviar flavor yellow. Šitas buvo pagautas senai, kažkokios 8 mėnesius, kai caviar vėl buvo seniau aktyvus, dabar vėl jis atsigavęs, bet dabar tiesiog kibimas nėra geras, tiesiog labiau kimba reti karpiai dabar, tai va. Štai turim vidurinės miškerės kibimų, nice. Gerai, tai va, kol kas turim 3 įdės nusikaupę. Tai va, man norėtos labai pasigauti dar karpį tokį vieną, ne vieną, kelis, man rodos, va, linear ghost karp, aš šito neturiu pasigęsti, linear albino karp, ir tada reikia dar skeilės, kažkas tokio, skeilės ghost karp, tai va. O šitą irgi va senais laikais turiu šitą pasigiausi, irgi va šitam va spotę, va štai turim, va, kimba trečios miškerės, nice, gerai, štai turim, čia yra lynas, okei, okay. Lynas amberi, okei, okay, nice, čia biški šretisnių atvejų, bet gerai man tinka. Gerai užsimetam. Štai. Gerai, trečios yra. O štai. Čia pamat, nedidukai tokie palyginus skimba. O štai čia bus įdė. Komo karpo, okei. Okay. Užsimesimą komo karpo. Aiškis, okei. Okay. Kilas 200. Štai. Gerai, užsimetam vėl tiesiai. Į tą tiltą, taikydami. Tai va. Okei, okay, štai. Tai va, jeigu neturit PVA, galit mėtyti spodas, spodas prideda kibimus. Tai va, tas yra gan geras dalykas. Tai va, gerai. Na, žodžiu, galim tada pasidėti ir palauk daugiau. Kai aš tai turiu, man pirmos miškirės, nice. Čia bus spėjų irgi ne markeris, bet nieko nepadarysi. Tai va, sako, šitam spote daugiausia būna. Pastaiko, va, tokie nedideli ne markeriniai. Panašiai galit pabandyti didesnius kabliukus, naudot panašiai. Bet šitam spote, žinokit, nemažai kimba retų karpio. Šiandien buvau pats atėjęs, tai buvau pasigavęs kelis red starvas, panašiai, tai va. Jis yra gan geras dalykas, žiūrėsim, galbūt ir per video pasigausim. Va, gerai, vėl užsimėsiu aš tiesiai. Nice. Štai, ir man rodos dipas man pasibaigęs. Tai bus du black caviar liko, man rodos turiu galbūt. Jep, turiu, nice. Tada gerai. Okei, okay, nice, kažkas matau sulenkė gan stipriai palyginus. Šitos miškirės, čia gal ir markeris jau bus. Na, galbūt, gal ir ne, nežinau, bet spėjau jo. Panašu bent jau į markerį. Ir laksto jo, turėtų būti markeris, spėjau. Jop, rets, tarvas, sakiau. Tai va, matot, pirmas retas karpis. Nice. Štai gražuolis ateina pas mus. Ho, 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 ho. 5,3 kylai. 25 000 XP. O, gražuolis. Čia tai graži žuvis.
Tai va, matot, šiam spotėje neblogai kimba, palyginus. Tai va, jeigu neturit pova, aš nežinau kaip čia pasakius, ar jum gerai čia kips taip pat, ir tik karp ir panašiai, nes kiek ir dėjau, pova tikrai padeda retiem karpiam. Kibimo tipo neprideda panašiai, bet retų karpų padaugėja. Kiek girdėjau, čia nežinau, ar tai yra tiesa, bet gali būti. Jo, okei. Okay. Štai pasibaigė. Reik vėl užsidėti black caviaro. Caviaro. On trečios kažkas atleido žilką. Ir nieko nėra. Interesant. Gerai. Okei. Okay. Štai, tai va. Turima 10 minučių, 10 žuvų. Štai yra atsarvas. Nice. Galim laukti toliau kivimo dabar ateina naktis kaip tik. O, štai kaip yra. Ir iš karto paėmė. Čia bus, ne, markeris tikriausiai galbūt. Maybe. Čia yra ide, ok. O, čia ide tikrai nemažai. Nice. O, 2.3. Ir užsimetam. Gerai. Ir laukiam tada toliau kivimo. Štai žiūrėkit, turim ant pirmos miškrės čia. Kažkas irgi, galbūt ide vėl bus, jep, ide. Tai va, čia trofėjus mato, daug šansų idės yra pasigaut. Tai va, galit pabandyti užsidėti didesnius kabliukus, aš pats pabandysiu užsidėti S1/0. Tai va, kevir, susirasti kevir. Okei, okay. Kevir 16. Kevir čia buvo, man rodos, jep, čia buvo yellow. Kevir flavor yellow, okei, okay, užsimesim. O vėl ten, pabandysim ant biškirdės, na, kapliuko, pasižiūrėsim, galbūt markerių padaugės, būtų visai nice. Vėl matot, nu, idės čia tikrai valdo šitą spotą, idės, ir ko man karpiai. O, red starvas, matot, va, idė. Vieną po kito galima skaičia kimba. Va, gerai, štai čia turim, va, dar viena nemarkerinė idė bus, spėjau. Visok, jep, idė, matot. Va, gan aktyviai kimba, bent jau, palyginus idės. Karpiai nėra labai tokie aktyvų šitam spotė palyginus. Bet įdė, žinokit, tikrai gan aktyvios. Tai va, čia jeigu nori trofėjos, tikrai ateikit, turėtume tikrai pasigauti spėjų. Matot va, įdžių belen kiek čia yra. O, vien įdės galima sakyti. Tai va, visai nice. Galit pasibandyti pasigauti įdės trofėjai, nes čia jo reikia. Va, amberi matot, aš turiu čia nežinau kiek jų daug pasigavęs. Va, kol kas turiu, va tiek trofėjų. Va, būtų iš vienas lengvesnių dabar likę, tai yra leather carp. Aišku, jis yra vis tiek gan sukus, bet toliau. Daug sunkesnė, nes ten yra common ghost ir taip toliau viskai. Okay, tai žiūrėkit, turim kažką didesnio. Okei. Okay. Davai, red starvas, maybe. Būtų žiauri nice. Nope, čia yra paprastas common karpis, okei. Okay. Never mind, bet vis tiek svarbu markeris, žiūrėkit, pakyba. Tas yra gan geras dalykas. Dabar naktis yra, naktį žinokit, išlenda didesni karpiai. Da, bet reti karpiai, daugiausiai, o žiūrėk, 9 kilų beveik. O reti karpiai, kam įdomu, dažniausiai kimba, kai būna saulėta. Va, matai, dabar 14, tai čia yra labai blogai kaip amberiui. Tai va, galbūt bus geresni kibimai, nes kuo šilčiau amberiui, tuo geriau yra. Dabar iš viso 14 šilumos, einu savo. Amberi dar tai nematyta man, tai va, 21, va. Dabar, kai saulėta yra, dažniausiai pastaiko reti karpiai. Aišku, galit pagauti ir kai nesaulėta, taip toliau, bet dažniausiai jie pasitaiko daugiausia užkimba jų, taip toliau, tai čia nuoro irgi palyginus priklauso. Tai va, vien žodžiu, galim tada laukti. Ide, trofijai. Trofijai, ide, nice. Sakiau, čia pasigau trofijai yra šansų. Bum, 4 kilai, nice. Ide, trofijų turim, žiūrėkit. Nice, visai neblogai. Čia kažkas kybo, jop, čia ir yra. Nice, žiūrėkit, turim trofijinę ide. O, sakiau, čia galit pasigauti, galite taip pabandyti ir pasigausit galbūt ir jūs. Va, gerai, aš apsimėsiu galbūt dar, eisiu pažmėjo, čia nežinau. Tai va, bent žodžiu, dabar susidėsiu, einu kol kas, parsiduosiu žuvį ir pašėsim, kiek uždirbam silver. Esam prie kavinės. Gerai. 223 silverą, per 27 minutės matot, va, įdės trofėjus 60 davė, atstanos 44, daugiausia gavom už tos įdės trofėjus. Tai va, matot, nemarkerinių įdžių, pasakau, įdės, čia galima škyti sakyti, šitam spotė valdo. Va. Iš įdžių vienų užsidirbom 129. Tai va, štai ir trofėjų turim viską, visai normaliai. Va, įdė trofėjus visai gerai. Va, štai ir starvas 44, tau prasidodam. Tai manau baigsiu šitą epizodą, tai va, žiūri, ačiū visiems, kad čia žiūrėjot su mes, buvo užpuškotis, nepamirštam. Paspausti like, subscribe mygtuką, žinokit, tikrai padėtumėt stipriai kanalui. Ir dar greit pasižiūrėsiu, ar manęs tikrai nepatrolino, ar čia kavinį nebuvo koks nors orderis, tikiuos, kad ne. Ir nebuvo jokio gerai. Tada viskas gerai. Na, aš jau rečiu visiems, kad žiūrėtumas buvo užmiškotis ir ate.